Sporto mėgėjų mėgstamas puslapis ir programėlė siūlo gyvus įvairių sporto rungtynių rezultatus. Pirmiausia, ši programėlė rodo futbolą, kur pasirinkę norimą lygą pamatysite visas šiuo metu vykstančias rungtynes ir sekundžių tikslumu atnaujinamus rezultatus. Na, o jei jūs domina kiti sportai, galite rinktis iš futbolo, ledo ritulio, krepšinio, teniso bei kriketo. Ir taip pamatyti visų pasirinktų rungtynių statistiką. LiveScore rasite internete adresu programėlės.unetel.lt.